POMITE. Moksliniais tyrimais patvirtintas maisto papildas jūsų imunitetui. Labadiena, gerbimieji žiūrovai. Kiekvieną mėnesį mes didesnį dėmesį skiriame vienų ar kitų organų ligoms. Lapkritis kvėpavimo takų ligų profilaktikai. Natūralu, atvėso orai, dažniau sergame šitomis ligomis, ypatingai tai aktualu šiais metais. Taigi, apie kvėpavimo organų ligas ir ne tik apie jas šiandien laidoje sveikatos medis. Būkime šią valandą kartu. Laidoje matysite atsparumo prieš COVID-19 paslaptis, glūdį ir polifenoliuose. Polifenolių visuma iš tikrųjų galėtų būti kasdienybė mūsų racione. Kokių prevencinių priemonių cholesterolio kontroliai imasi Gediminas Juodeika ir jo mama? Be pagalbos savo organizmui, taip gyventi, kaip aš gyvenu dabar, aš jau negalėsiu. Lietuvos gydytojų sąjungos prezidento Liutauro Labanausko padėka kolegoms. 90% sėkmingas gydymas arba ištyrimas, jeigu žmogus tik savo gydytojų. Kaip vyrams išvengti rūpesčių dėl prostatos ir intimaus gyvenimo? Savaitės kitos aš pajutau, kad iš tikrųjų ir gyvimgesnis, ir daugiau energijos turiu. O dabar, gerbėmėjai žiūrovai, mūsų laukia įdomus ir labai naudingas pokalbis su puikiu vidaus lygų gydytoju, profesorium Virginijum Šapoka. O klausimai bus jiems tokie, kurie domina mus visus. Kaip padėti savo imuniniai sistemai, kuri vadinama dar angelų sargu, apsisaugoti nuo priešų, kurių aplink yra tiek daug ir patys puikiai žinome, koks pats didžiausias – COVID-19. Esam sunerime visi. Ir klausimas, ar COVID-virusas mus įveiks ar neįveiks, priklauso nuo mūsų imuninės sistemos. Iš tikrųjų, imunitetas yra vienas svarbiausių mūsų apsauginių mechanizmų, kuris saugo mūsų organizmą nuo patekimo įvairių mikroorganizmų, tai būtų visų pirma, antra, saugo mus nuo vėžinių ląstelių atsiradimo, saugo mus nuo senėjimo, saugo mus nuo labai daug dalykų, tai reiškia, mes esam įkaitai savo imuninės sistemos. Tačiau labai retas, kas supranta, kas lemia mūsų gerą imunitetą. Dalis imunitetų savybių mes paveldim. Labai turi įtaką stresas, tai būtų visų pirma. Visų antra, tai yra mūsų galimybės turėti gerą fizinį aktyvumą, normalų, kur mes galėtume truputį atsigauti. Trečia vieta, tai yra mityba, pilna vertė mityba. Ir aišku, mes turime turėti tobulą savo organizmą, neturėti įvairių lėtinių ligų. Jeigu mes turim lėtinės ligas, mums šansas, kad mes susirgsim COVID infekciją, yra žymiai didesnė. Iš lėtinių ligų, kas dabar tikrai yra įrodyta, tai yra labai turi didelį įtaką nutukimas, metabolinis sindromas, cukrinis diabetas, yra įvairius širdies kraujagyslių ligos, lėtinis inkstų pažaida, kuri gali sukelti, sumažinti mūsų atsparumą. Yra be galo daug ligų, kurios tarpusavį yra jos susijusios ir iš tikrųjų jas mes santykinai galim dalinai valdyti. Yra didelė problema, kad mes valgom dažnai visai nekreipdami, mes norim tiesiog pasisotinti. Valgom kartais kai kurių produktų per daug, kai kurių iš vis nevalgom. Tai šiandienai labai didelis dėmesys yra skiriamas tam imuninės sistemos stiprinimui, skiriamas į maistę nustatomo polifenolio kiekiui. Tai reiškia, kas tai yra, dažnai klausia, kas tai yra polifenoliai. Tai iš esmės, tai augalinės kilmės produktai, visi augalinės produktai, kurie turi savo spalvą, kurie turi tam tikrą skonį, kvapą. Kiekviename iš jų yra skirtingi kiekiai tų polifenolių, medžiagų, kurios būtent yra labai svarbios mažinant mūsų uždegiminį procesą, mažinant oksidacinį stresą. Tai todėl dabar į polifenolius yra skiriamas be galo didelis dėmesys. Visi sako, ar čia reikia būtinai tų visokių egzotinių vaisių ir daržovių. Ne.
Nebūtinai, nes yra, sakykime, ir pas mus labai gerų daržovių, tačiau yra kai kurios, kurios turi be galo daug polifenolių. Ir iš jų galima išskirti, sakykime, net riebalai, tam tikri riebalai turi polifenolių. Granatas irgi yra tame komplekse? Nebejotinai tai yra granatas, yra daug kitų dalykų. Padarykime dabar mažytę pauzytę ir paklausykime, ką atsako tokiems žmonėms, kurie domisi savo sveikatą, mūsų vaistininkai? Prasidėjus pandemijai, mes vaistininkai pastebėjome suaktyvėjusį domėjimąsi natūraliais preparatais, kurie stiprina imunitetą. Tokių yra tikrai labai nemažai, tačiau skiriasi jų efektyvumas ir kokybė. Todėl renkantis patariu atsižvelgti, ar preparatas yra sertifikuotas ir įvertintas mokslininkų. Vilnietė rinkodaros vadovė mama ir žmona Agnė pasinaudojo tokiu patarimu. Ji savo gausio šeimos sveikata pradėjo rūpintis, pirmiausia stiprindama imunitetą. Pastebėjusi, kad su amžiumi padažnėja įvairūs negalavimai, kaip tik ir gali jį silpninti. Viskas pasikeitė, dirbam nuotoliniu būdu, vaikai irgi pagrindė mokosi nuotoliniu būdu. Ir tas nerimas, nežinia, čia ta situacija tokia, kad neaišku, kas laukia rytoj, tai pagrindinis dalykas, ką galim šiandien daryti, tai būtent stiprinti imunitetą, kiek įmanoma. Įvairia pusė ir pilnavertė mityba. Tai yra pagrindas, čia jau mano užduotis yra namuose, kiek ir tariausi vaistiniai su vaistininkais, tai polifenoliai, jie labai reikalingi imuniniai sistemai žmogaus ir jų yra brokoliuose, granatuose, ciberžoliai, žalioj arbatoj. Bet šalia vis tiek galvojam, kad reikia pavartoti ir kažkokių tai preparatų, pastiprinti organizmą su vitaminais, su mikroelementais iš šalies, nes aš manau, kad vis tiek mes tiek negalim suvalgyti nei daržovių, nei vaisių, tarkim, kiek reikėtų natūraliai tą imuninę sistemą sustiprinti. Pavyzdžiui, Kembridžo mokslininkai išanalizavę įvairiose šalyse atliktas studijas apie polifenolių ir kitų fitocheminių medžiagų savybės, atrado, kad imunitetui stiprinti ypač svarbus polifenoliai gausiai glūdi brokoliuose, granatuose, žaliojoje arbatoje ir ciberžolėje. Inovatyvi technologija leido iš jų išgauti sukoncentruoti polifenolius į kapsulę tokiu kiekiu, kad vos kelios jų patenkintų organizmui reikalingų polifenolių dienos normą. Toks preparatas turi maksimalų poveikį ir yra labai patogus vartoti, nes galima vartoti be pertraukos, netrumpiau pusę metų, o esant poreikiui ir tiek, kiek reikia, ar net visą gyvenimą. Visą laiką planuojam, kiekvieną mėnesį praktiškai, kiek yra maistui, kiek skiriam, ar ne, ir būtinai, tarkim, papildai, vitaminai, čia yra pagrindas, ką kiekvieną kartą atsidedam ir nusiperkam. Taigi, gerbėmėjai, žiūrėjomės su profesoriumi. Grįžom iš vaistinės ir ant mūsų stalo stebuklas, ar ne? Vaisiai ir daržovės, apie kurias kalbėjo mūsų vaistininkai. Ir aš labai gerai prisimenu, kaip tie ilgaamžiai gruzinai rodė, kaip jie valgo granatą. Ne pjaustote, ne kažką, bet jie paima, sutrina savo stipriom labai rankom šimtamečiai, va taip suspaudžia, tada iš tų sėklyčių išsiskiria sultis, tada prakrapšto skilutę ir išgeria tas sultis. Bet tai yra darbelis, sakyčiau, netoks. Ja, iš tikrųjų, matyt, šimtamečiai turi labai gerą patirtį. Pasirodo, kad mokslas truputį taip pat įrodė, kad reikia ne tik sutrinti, bet reikia imti ne tik sėklytės, bet ir tą struktūrą, lobelių, visą struktūrą, kuri yra tarpiniai tie įsiskirstimai, juose yra be galo daug sukauptų polifenolių. Brokoli tai apskritai, sakyčiau, čia moterų turėtų būti maistas. Jis gal nėra labai skanus, bet kas jau gali, galima ir skaniai gaminti, aš nebejoju. Nes jis turi labai mažai kalorijų, turi mineralų labai daug, turi polifenolių, svorio mažinimui, imuniteto stiprinimui, bet reikia atvirai pasakius suvalgyti didelius kiekius ir tai reikia valgyti praktiškai kiekvieną dieną. Lygiai taip pat kaip ir, sakykime, aš matau čia ir ciberžolės, pats paskutinis tyrimas, kuris prieš mėnesį buvo publikuotas su ciberžole, buvo parodyta, kad labai sumažina penetraciją, tai reiškia patekimą į organizmą viruso ir iš kitos pusės neleidžia jam daugintis taip greitai. Kodėl, sakykime, Indijoje vėžio yra maždaug 10
15 kartų, priklausomai kokia vėžio forma, yra mažiau negu sergančiųjų, negu Amerikoje. Tada visi pradėjo žiūrėti, pasirodo, kurkuminas labai lemia, tai reiškia ciberžolės dažinė medžiaga, jinai kartu su kitais prieskoniais, su vaisiais, daržovėm, jie sumažina tą riziką gerokai. Ciberžolės, žalioji arbata, granatai ir brokolis. Ir štai čia, kaip pažiūrėt, tai yra maža kapsulytė, kur sudeda būtent visus šituos keturis ingredientus. Visada dažnai kyla klausimas, kodėl juos, o ne kokius kitus. Ir būtent Kembridžo universitetas, universiteto mokslininkų grupė, kurie dirbo būtent su polifenoliais, pastebėjo, kad sinergistiškai veikia būtent ši kombinacija. Ir turint omeny, kad norint turėti šitą mažą kapsulytę, tai reikėtų kelis kilogramus įdėti brokolio, reikėtų kelis vaisius įdėti į tą kapsulytę, tai dabar sunku įsivaizduoti, kokia tai būtų ne kapsulytė, o čia būtų jau krepšis didelis. Tai būtent pagal technologijas pavyko iš visadalių ląstelių padaryti būtent tokį patį optimaliausią polifenolio santarą, kuri pradžioje buvo pritaikyta prostatos vėžio prevenciniam procesam ir kad neprogresuotų vėžinis procesas, bet po to pasirodė labai geri efektai sanariam, artroziniam procesam, pasirodė, kad yra labai chemoterapijos rizika sumažina, pasirodė, kad super gerai veikia lėtinių ligų, kur yra lėtinis uždegimas, pagerina antioksidacinį potencialą ir maistas tampa kaip vaistas. Polifenolio visuma iš tikrųjų galėtų būti kasdienybė mūsų racione. Ir aš tikiu, tikrai tikiu, kad kiekvieną rytą ir vakarą išgerdama šitą kapsulę, aš padedu savo angelų sargui imuninei sistemai. Teisingai darau? Jeigu žmogus tikrai labai labai daug vartoja daržovių, kas vegetarai kartais, kurie tikrai daug vartoja, galbūt jiem to poreikis nėra toks jau labai didelis, bet realiai čia eina kalba apie didesnius kiekius tų polifenolių, tų medžiagų, jo tai reikia iš tikrųjų didelį kiekį suvalgyti daržovių ir vaisių, tai geriau tada paimti ir nesirūpinti, ar jūs tikrai ten gavo tiek, ar ne tiek. Dar labiau, galvote, kad čia buvo chemikalų tuose vaisiuose, daržovės ir panašiai. Na, šitie dėkojame profesoriui už pokalbį, aš manau, kad jis buvo labai labai naudingas mūsų žiūrovams. Visi mėgstame dovanas. Nebejoju, kad mėgstate ir jūs, gerbiamieji sveikatos medžio žiūrovai. O dovanų turime 12 tų, kurie eis į mūsų paskyrą Facebook'e sveikatos medis ir ten yra konkurso sąlygas. Dalyvaus konkurse ir gaus puikią dovaną. Laukiame jūsų. Po reklamos matysite Lietuvos gydytojų sąjungos prezidento Liutauro Labanausko padėka kolegoms. 90% sėkmingas gydymas arba ištyrimas, jeigu žmogus tiki savo gydytoju. Kokių prevencinių priemonių cholesterolio kontroliai imasi Gediminas Juodeika ir jo mama? Be pagalbos savo organizmui, taip gyventi, kaip aš gyvenu dabar, aš jau negalėsiu. Kaip vyrams išvengti rūpesčių dėl prostatos ir intymaus gyvenimo? Savaitės kitos aš pajutau, kad iš tikrųjų ir gyvimgesnis, ir daugiau energijos turiu. Pomite. Moksliniais tyrimais patvirtintas maisto papildas jūsų imunitetui. Pomite. Moksliniais tyrimais patvirtintas maisto papildas jūsų imunitetui. Ir vėl klausime jūsų gerbiamieji žiūrovai, ar žinote, kiek cholesterolio jūsų kraujuje? O klausti privalome, nes pasirodo tik kas trečias, tai žinome. Taigi pasitikrinome laimiai normą. O jeigu daugiau negu norma, kyla klausimas, ką daryti, ko nedaryti
Iš juos klausimus atsakys ir specialistai, ir tie, kurie sužinojo, kad cholesterolio turi per daug. Nors Lietuvoje jau 14 metų vyksta širdies ir kraujagyslių ligų prevencijos programa, mūsų specialistai išanalizavę per 110 tūkstančių asmenų rizikos veiksnius, nustatė, kad sveikatos pokyčiai yra labai minimalūs. Visiškai neseniai baigėsi Europos kardiologų draugijos kongresas, kuriame virtualiai pirmą kartą istorijoje dalyvavo apie 100 tūkstančių dalyvių iš 200 šalių. Ten akcentuota buvo pirminės prevencijos svarba. Lietuvoje, kaip ir kai kuriuose kaiminėse šalise, vis dėlto nekrenta sergamumas ir mirtingumas. Tikriausiai vien tik tai antrinė prevencija šių statistikos skaičių negali sumažinti, nes antrinė tai yra taikoma tuomet, kai jau žmogus jau susirgo infarktų, insultų, kai patyrė procedūrą arba operaciją. Svarbiausia yra pirminė. Pirminės prevencijos tikslas – paveikti rizikos veiksnius, kad kuo ilgiau žmonės išliktų sveiki. Tai priemonių visuma nukreipta į dar nesirgusius širdies ir kraujagyslių ligomis. Pirminės prevencijos priemonių pagalba rizika infarkto, insulto ir kitų kraujotakos ligų galima sumažinti 80%. Ir šitas skaičius žinoma seniai, 80% yra labai daug. Tai mes turime paveikti tokius rizikos veiksnius, kaip padidės kraujospūdis, padidės cholesterolis, kiti kraujo riebalai, trigliceridai, nutukimą mažinti, didinti fizinį aktyvumą be jokios abejonės, mityba, kertinis dalykas yra. Prevencinėse sveikatos programuose dalyvaujantis TV laidų prodiuseris Gediminas Juodeika sako, kad ateina laikas, kai privalai keisti savo įpročius. Kai aš pirmą kartą pasitikrinau savo širdį, man pasakė, kad tu sveikas gyvas ir tau viskas gerai. Po 5 metų man reikėjo ir vėl pasitikrinti, aš atvažiavau pasitikrinti ir dabar jau išgirdau tą tokią nerimą truputėlį keliančią informaciją, kad mano cholesterolio kiekis yra per didelis. Iki kokį 40 metų tu gyveni iš savo genetinės sistemos. Tai reiškia, ką tau davė mama, ką tau davė tėtis. Po to laikotarpio jau viskas yra iš tavo įpročių. Keisti mitybos įpročius nėra lengva, net ir tada, kai nori būti pavyzdžių sūnui. Juk šiais laikais apstu skaniausių pagundų. Gediminas sako, kad vaikus lepinti reikia ir viską uždrausti nevalia. Todėl kai kurį maistą riboja. Tėtis neleidžia viso pakelio čipsų suvalgyti, o tiesiog liepia įsidėti į bliūdelį. Taip pat ir su guminukais ir su bet kuo. Aš jau senai tokių visokių dalykų nevalgau, va, pavyzdžiui, kai anukas ko nors parsineša nesveiko, tai nuo jo truputėlį paragauju ir viskas. Bet man jau su amžiumi, man nemažai jau metelių, tai vat su to cholesteroliu pradėjau turėti problemų. Dabar kaip ir tenka jau kažką galvot, ką čia dadėt, ką čia pakeisti, kokį čia papildą suvalgyti ir panašiai, kad nu, bent jau kažkiek tai palaikyti normalų tokį stovį. Nes prie gero čia mano tokia mityba neprivedė. Trumpai, lakoniškai galiu pasakyti, žiūrėk, ką valgai ir tada bus gerai. Pagrindiniai principai žmonėms yra žinomi, tačiau dažniausiai jie nėra pilnai gyvendinami. Tai yra daugiau vaisių, daugiau daržovių, mažiau sočių riebalų, mažiau cukraus, mažiau druskos, daugiau polinesočių riebalų rūgščių. Pastaruoju metu labai daug kalbama apie biologiškai aktyvias medžiagas, kurios yra mūsų maiste, mūsų maisto produktuose iš gamtos. Ir tos medžiagos yra pavadintos nutraceutikais. Žodis sudarytas iš dviejų dalių. Pirmoji dalis reiškia maistą ir antroji dalis vaistą. Tai yra maistas kaip vaistas. Biologiškai aktyvių medžiagų yra labai įvairiuose maisto produktuose. Tačiau tam, kad gauti jų pakankamą kiekį, kad tas kiekis galėtų veikti prevenciškai ir apsaugoti mus nuo įvairiausių ligų, mes turėtume suvalgyti labai daug. Tai iš tikrųjų tos biologiškai aktyvios medžiagos yra ekstrahuojamos iš maisto produktų ir sudedamos į tabletės, į kapsulės. Šiuo metu dažniausiai naudojami tų biologiškai aktyvių medžiagų deriniai. 3, 4, 5, netgi 6 biologiškai aktyvios medžiagos gali būti vienoje tabletėje. Siekiant laiku suvaldyti jau pradėjusį didėti cholesterolio kiekį kraujuje, rekomenduojamas maisto papildas su akuotojo raugerškio sausuoju ekstraktu, kuris padeda palaikyti normalų cholesterolio ir trigliceridų kiekį kraujo plazmoje. Kraujagyslių sistema palankiai veikia mikrodumblių mišinio dalis galingasis antioksidantas astaksantinas, folio rūgštis.
padeda palaikyti normalią kraujodarą ir amino rūgščių sintezę. Tikrųjų cukranendrių ekstraktas, kuriame yra polikosanolio, gali apsaugoti nuo trombozės, normalizuoti svorį ir teigiamai veikti kraujospūdį. Taip pat cholesterolio pusiausvyrą kraujuje padeda išlaikyti natūralus iš raudonosiomis mielėmis fermentuotų ryžių išgaunamas komponentas, tai aktyvus junginys monakolinas K. Labai svarbus žmogaus organizmui yra ir kofermentas Q10, kuris stiprina ne tik širdies raumenį. Q10 yra labai svarbi organizmui medžiaga. Jauno žmogaus organizmas ją sintetina pats. Iki 25 metų tai tikrai pakanka tiek, kiek susintetina pats organizmas. Na, po to natūraliai su amžiumi kofermento Q10 sintezė mažėja. Tai yra labai stiprus antioksidantas. Būtent kofermentas Q10 viena iš tų medžiagų, kuri saugo mūsų organizmą ir nuo laisvųjų radikalų neigiamo poveikio ir tada neleidžia, kaip sakoma, jiems žaloti organizmo iš vidaus, neleidžia netgi riebalam oksiduotis ir kauptis kraujagyslių sienelėje. Šia prasme tai yra puiki medžiaga. Na ir dar vienas toks labai svarbus momentas, kofermentas Q10 padeda išsaugoti jaunystę ir suteikia energijos. Poveikis labai labai įvairus biologiškai aktyvių medžiagų, tai yra cholesterolio mažinimas, kitų kraujo riebalų mažinimas, trigliceridų mažinimas. Taip pat švelnus poveikis kraujospūdį šiek tiek mažėja. Taip pat aterosklerozės stabdymas, mitybos kontrolė ir nutraceutikai yra kaip rekomendacija rašyta Europos kardiologų draugijos gairėse. Skiriant nutraceutikus reikia pateikti įrodymus, tai tų įrodymų tikrai yra nemažai. Ir tarptautinės draugijos šios preparatus tikrai rekomenduoja. Pasaulio medikai sutarė, kad išlaikyti reikiamą cholesterolio kiekį kraujyje ir išvengti širdies bei kraujagyslių ligų yra lengviau, negu su jomis kovoti. Dabar jau reikia labai rūpintis savimi. Ačiū Dievui, šiais laikais prie mūsų medicinos yra tam tikri papildai įvairiausi, kurie mažina cholesterolį, kurie padeda sveikatai. Aš stengiuosi, kaip man mama perdavė tam tikrą informaciją, kadangi aš užaugau sportininkų šeimoje. Aš matydavau, kaip mano tėvas irkluoja, aš matydavau, kaip mano mama sportuoja. Dabar aš jau pradedu jausti ir suprasti, kad be papildų, be kažkokių priedų, be pagalbos savo organizmui, taip gyventi, kaip aš gyvenu dabar, aš jau negalėsiu. O dabar skirelis ačiū daktarė. Šiandien mūsų laidos Sveikatos medis Facebook'o paskyroje radom kunigo Vytauto Rapalio pasveikinimą. Dieve, laimink gydytojus ir visus tuos, kurie greta jų. Taigi mes sveikiname ir prašome palaimos visiems medikams, visiems medikams. O padėko šiandien skambės gydytojams endokrinologams, kadangi ateinančią savaitę yra minima diabeto diena. Taip pat padėko skambės netgi mūsų kūrybinėje grupėje. Paklausykime. Kiekvieną dieną tūkstančiai Lietuvos medikų sutelkia jėgas ir žinias, stengiasi padėti kiekvienam pacientui. Už tai jiems dėkoja Lietuvos gydytojų sąjungos prezidentas profesorius Liutauras Labanauskas. Pirmiausia, tai man yra truputį tokia kaip ir didelė garbė, kadangi aš esu gydytojų sąjungos prezidentas. Tai yra, aš atstovauju savo gydytojus ir tuo pačiu aš noriu visiems jiems padėkoti. Reiškia, ir tėvelio vardu, kadangi jis irgi pacientas. Ir mes patys būsime kažkada arba esam pacientais. Aš norėčiau padėkoti visiems Lietuvos gydytojams už jų didelį sunkų ir pasiaukojamą darbą. Profesoriaus tėvelis, garbaus amžiaus sulaukęs Vytautas Labanauskas, pirmąjį ačiū, tarė dažniausiai lankomai šeimos gydytojai. Dabar jau šeimos gydytojas tik kontriminė. O daug tokių gydytojų, kad labai daug aš ten. Dėl cukrinio diabeto, kur labai tikrai ilgai, va, jisai yra ir komplikacijos, viską, bet kaip matote, gražus ir amžius ir viską ir labai gerai padėjo, tai docentė Šulcaitė, reiškia dabar, va, o dabar jau Šulcaitė, kadangi jau dabar nedirba, tenai, tai dabar jau tokia tolimesnė priežiūra, kaip ir perduotas, yra Daugintytė Petrušienė. Šeimos gydytoja, žinia, kontrimenė yra, taip labai rūpestinga. Tai nesvarbu, kad ir aš gydytojas ir kaip sakant, galiu kažką pasitarti, bet jinai, pavyzdžiui, tiesiog, tėvelis net ir
pastovi paminį pavardę, kad jau reiškia labai dėkingas, nes tikrai rūpinasi ir taip, kaip sakant, ir padeda. Vytautas Labanauskas sako, jaučias dėkingumą endokrinologams už suvaldytą diabetą, kardiologams už įdėtą širdies stimuliatorių, kineziterapeutams už rekomenduotus pratimus, kuriuos daro itin rūpestingai. Jis labai rūpestingas yra, tai kaip sakant, jisai visą laiką stengiasi, kad vat, išnaudoti rehabilitaciją. Daktarės padeda, kaip sakant, išvykti, apiforminti dokumentus, viską. Kiekvienais metais vat, tą rehabilitaciją naudodamasis, vat, jisai kažkaip tai stabilizuoja. Kojas, kurios yra nupjauti pirštukai. Pats jis labai prisižiūri, mankštas labai daro tokias įvairias, reiškia, vonelės daro kojom, reiškia, pats save prisižiūri, nu va, kaip matote, čianai po sodą vis dar pasivaikšto, padirba, tai va, ir už tai bendrom pastangom, nu, va, kol kas taip jaučiasi kaip ir visai, pusiau su bėda. Paklaustas apie ilgamžiškumo paslaptį, senjoras kalba apie galimybę būti arčiau gamtos, daug judėti ir turėti širdžiai mielų rūpesčių. Nu, darau mankštelės, dabar su tom kojom čia biščių vargstu. Nu, visą laiką vis kažko tai užsiminėjo tokio, kad, nu, be to čia yra dar kas ir veikti ir sodė. Vasarą šiltnamyje užsiaugina pomidorų, pats sodina, pats puoselėja. Prižiūri sode augančius vaismedžius, iki šiol gėlynuose žydi jurginai bei rožės. Namiškai sako, kad siūlosi į pagalbą, tačiau senjoras beveik viską daro pats. Jis nesutinka, kad mes kaip ir padėtume, jis pats nori daryti, kad vat, būtų tai ir užsiėmimas, ir kažkoks tai toks judėjimas. Aišku, mes jau taip jau stengiamės neleisti, taip jau per daug judėti. Bet, žinot, neklauso. Man atrodo, kad čia svarbiausia, kaip sakant, visą laiką judėti ir daryti mankštelę šiokią tokią, kad ten neypatingai, bet ją reikia daryti atsikėlus rytą. Užsiminėti kažkokią tai fizinę veiklą, dirbti reikia, čia sodė tai ir žolytę reikia nupjauti, ir lapus sukraipstyti, ir šakas nupjaustyti, ir į medį įsilipti. Gyvenimo džiaugsmo ir humoro jausmo nestokojantis Vytautas didžiuojasi savo vaikais, pasirinkusiais mediko specialybę. Juk tai toks atsakingas darbas, reikalaujantis daug žinių, gebėjimų, noro nuoširdžiai padėti. Todėl jis mano, kad labai svarbu laiku ištarti. Ačiū, daktare. Pirmiausia, reiktų va tai pasidžiaugti, kad jūsų laida užsiima tokių gerų darbų, kaip va, organizuoti padėkas mediką. Žmogus, aišku, padėkoja, gal ten ir pasako, ir ačiū, ir taip toliau, bet vat kada viešai yra tas daroma, vat kaip ir jūsų, pavyzdžiui, laidoje, tai aišku, kaip diena, kad ne tik gydytojams ir pacientam, tas turėtų būti morališkai, dvasiškai, reiškia, stipriau. Galima suprasti taip, kad kažkas rūpinasi, kad ta padėka būtų. Nu, kas yra žmogui, nuostabu, kada juo kažkas tai rūpinasi. Nu, šiuo atveju ir gydytojas yra žmogus, ir jeigu jisai jaučia, kad kažkam jisai svarbus, tai jam tik tai nuo to, aišku, nuotaika bus geresnė. Šiandien gydytojams keliami itin dideli reikalavimai. Neužtenka būti tik savo sritį išmanančių specialistų. Gydytojo specialybė prilyginama alpinizmui. Reiškia, tai yra labai pavojinga, kiekvieną sekundę gali atsitikti kažkas. Tai ir daktaras turės reaguoti ir taip toliau. Reiškia, tokiu būdu šita specialybė yra su labai didelė įtampa. Antras dalykas, nu visi puikiai suprantam, kad tas žmogus yra blogai, jis irgi būna negeriausios nuotaikos, reiškia, ir jisai, aišku, kartais ir kaltina visus ir taip toliau. Todėl kiekvienas gydytojas toksai kaip ir dar šalia psichologas jisai turi būti, reiškia, nes jisai turi nuraminti žmogų. Teisingai yra sakoma, kad 90% sėkmingas gydymas arba ištyrimas, jeigu žmogus tiki savo gydytoju. Tai didžiulis procentas bus. Jeigu jisai nepasitikė, ar dar kažkas, tai ar jisai nori eiti pas vieną, pas kitą, pas trečią, tai jis tik dar blogiau jaučiasi. Jūsų laida tai nuostabus dalykas, kad jūs randat laiko va šitą pažymėti, nes nu, nedaug būdavo sveikatos laidų, kad jos kažkokias tai padėkas gydytojama tenai ar organizuotų, ar pažymėtų. Tai vat šį čia reiktų jau tikrai padėkoti jums ir pagirti. Po reklamos matysite, kaip vyrams išvengti rūpesčių dėl prostatos ir intimaus gyvenimo. Savaitės kitos aš pajutau, kad iš tikrųjų ir gyvimgesnis, ir daugiau energijos turiu. Pomite.
Moksliniais tyrimais patvirtintas maisto papildas jūsų imunitetui. Pomite. Moksliniais tyrimais patvirtintas maisto papildas jūsų imunitetui. Faktas, kad barzda ir ūsai yra vyriškumo simbolis. Todėl lapkričio mėnesį pasaulio vyrai kviečiami tapti barzdočiais ir ūsočiais. Ir taip jie solidarizuojasi dėl kilnaus tikslo – prevencijos prostatos ligų. Ir atkreipė dėmesį tai, kad rūpinti savo sveikata yra labai, labai vyriška. Medikai vieningai pabrėžia, prostatos arba kitaip vyro mažajame dubenyje esančios lytinės liaukos sveikata reikia rūpintis jau nuo tada, kai jaunuolis įžengia į suaugusiojo gyvenimą. Deja, pagal valstybės finansuojamą prostatos vėžio ankstyvosios diagnostikos programą pasitikrina vos 25% vyrų. Vienas iš jų Nacionalinėme vėžio institute sutiktas ponas Vladislavas iš Panevėžio apie savo prostatos problemą sužinojo tik tokios patikros dėka. Reikia pasakyti vyram, kad pirmiausia, tai reikia nebijoti tikrintis jokių būdų, kadangi tikrinantis ir laiku nustatant, kaip žinia, šitą susirgymą, nebūtinai ir vėžį, bet ir kitokių pakitimų, iš kurių tas gali vėžys įsivystyti. Todėl reikia paprasčiausia PSA, mes tikrinamės. Ir kuo anksčiau nustatot, va šitie mūsų labai tikrai geri gydytojai, ir pagydo. Turiu to tyrimų rezultatus ir šiuo atveju atvykau dėl to, kad yra tokių pakitimų ir aš esu stebimas gydytojų, daktaras Sulys. Reikia pasakyti, kad labai malonu. Patikimai, bendravimas, aparatūra. Mokslo daktaras Nacionalinio vėžio instituto diagnostinės ir intervencinės radiologijos skyriaus vyresnysis ordinatorius, gydytojas radiologas Mantas Trakimas pasakoja, kad jei po tyrimų tikslesniam diagnozės nustatymui prireikia biopsijos, ji šiandien atliekama daug saugiau ir yra mažiau skausminga. Kol mes neturėjom naujos technologijos, tai jinai būdavo ne pati maloniausia. Dabar mes visgi truputį keičiasi visa prostatos vėžio diagnostikos metodika. Vienas iš inovatyvių sprendimų prostatos ligų diagnostikoje yra realaus laiko ultragarso vaizdo suliejimas su anksčiau atliktais kompiuterinės tomografijos, magnetinio rezonanso ar pozitronų emisijos vaizdais. Ir tik tai va tos magnetinių rezonansų kontroliuojamos biopsijos, jos atliekamos trim rūšim, galima taip maždaug atitaikyti, galima tiksliai panaudojant suliejimo metodiką sulieti ultragarsinį vaizdą su magnetiniu rezonansu ir būtent iš tos vietos paimti biopsiją, ką mes ir darom nuo 18 metų jau, komplikacijų žymiai mažiau. Apie tai, kad metas pasirūpinti savo vyrišką sveikatą ir užbėgti rimtesniam negalavimui už akių, 40-metis vilnietis, vienos įmonės pardavimų vadovas ir trijų vaikų tėvas Ernestas suprato tik pamatęs žmonos ant valgomojo stalo jam padėtą augalinį preparatą. Vyrai paprastai iš viso sako, aš sveikas, bet kokia kaina esu. Natūralu toks pas mane ir vyriškas požiūris ir buvo iš tikrųjų, kol nepadėjo ant stalo ir nedavė. Pastovi neribavome, ypatingai ta situacija su pandemija, tokia rydena yra miglota iš tikrųjų. Atrodo, šiandien gerai, rytoj gali viskas aukštinkojamas, bet ta įtampa pastovi jaučiasi iš tikrųjų darbe. Jaučiasi šeimai, jauti tokį bendrą nuovargį ir paprasčiausia, kaip sakom, atsigult ant sofos ir žiūrėti televizorių. Žmona matė, kad jau toksai esu jau, kaip sakom, išsunktas. Kažkaip jinai turbūt nuėjo vaistinę dar kažkur, tai šeimos gydytojai pasirekomendavo ir nupirko preparatų, kad pabandyti. Iš tikrųjų, mano ta
būsena, savijauta pagerės iš tikrųjų. Nacionalinio vėžio instituto onko-urologijos skyriaus vedėjas, gydytojas urologas-onkologas, medicinos mokslo daktaras Albertas Ulys patarė visada atkreipti dėmesį į preparatų sudėtį, nes šiuolaikinės technologijos leidžia sukurti natūralių medžiagų kompleksus, kurie vienu metu gali veiksmingai pagerinti vyro fizinę, psichinę būklę, taip pat prostato, šlapimo pūslės, šlapimo takų veiklą bei seksualinę sveikatą. Vartojant maisto papildus, visuomet reikėtų pasižiūrėti, kokia sudėtis, ar tai yra natūralios medžiagos, ar tai yra kokia koncentracija tų medžiagų. Ir aš galvoju, kad bent kažką tai pakenkti tai tikrai negalėtų. Tų papildų yra labai daug. Kuris iš jų geresnis, tai labai sudėtinga pasakyti, nes kiekvienas maisto papildas turi kažkokią gal išskirtinę kažkokią žolelę ar išskirtinę medžiagą. Aš labai skeptiškai žiūrėjau, visuomet galvojau, kad vitaminai tai yra chemiškai susintetinti kažkoks preparatas yra, bet pasigilinęs į informacinį lapelį pasiskaičiau, kad ten einant tik tais natūralios augalinės sudėtis. Ir sakau, toks labai užstrigo pavadinimas kaip eleuterokokas. Tai aš girdėjau irgi, kad tai yra labai, labai vyro organizmui reikalingas ir naudingas augalas, kuris ten sutvarko ne tik tai nervus, bet ir padeda vyriškai galiai. Nesijuokim, nes kai yra, juk sutiksit, psichologiniai tampa nerimas ar nuovargis, tai po to ir nu, gal ir santykiai kokie blankesni tampa ar būna taip. Manau, kad teisybės yra. Pasak vaistininkės Violetos Navickienės, išmintingi vyrai gali kontroliuoti savo sveikatą, sveikai gyvendami ir stebėdami savo savijautą. Atsiradus nors menkiausiam nerimui dėl sumenkusios vyriškos energijos, prostatos būklės ar potencijos, verta save pastiprinti gerai užsirekomendavusiais preparatais. Tokių preparatų pagrindą gali sudaryti unikalios kliniškai patikrintos medžiagos, tokios kaip pavyzdžiui juodasis eleuterokokas, afrikinė slyva ir peruvinė pipirnė. Juodasis eleuterokokas padeda palaikyti normalią fizinę, psichinę ir seksualinę būklę. Dar jis skatina organizmo gebėjimą prisitaikyti. Afrikinė slyva padeda palaikyti prostatos šlapimo pūslės, šlapimo takų būklę. Potencijos ir seksualinės sveikatos palaikymui naudinga peruvinė pipirnė. Kartu ji padeda normalizuoti fizinę ir psichinę būklę. Šitų trijų augalų veiksmingumą gali sustiprinti ir kiti vaistažoliniai ekstraktai. Tūkstantmečius naudojami vyrų sveikatai palaikyti ir todėl dažnai randami ne vieno panašaus produkto sudėtyje. Pavyzdžiui, normalią prostatos būklę padeda palaikyti ir sėjamasis linas, vyriškai sveikatai svarbios ir kininio ožerkšnio uogos, gauruotoji soja, gutaperčinė eukomija ir Azijos medžio žievė. Taigi, vienoje kapsulėje gali glūdėti net trigubas poveikis, skirtas prostatos veiklai, potencijos energijai ir organizmo gyvybingumui palaikyti. Kas labai patogu iš tikrųjų, kad su arbatom, aišku, reikės ten virint, darytis, su vaisiais dar kažką ten žaisti, o čia paėmė, vandens įsipili, užgeri ir toliau bėgi ir savo darbus darai. Dėkojame gerbėmėje, kad buvote šią valandą su mumis kartu ir vis primename ir primename požymius COVID-19. Galvos skausmas, gerklės skausmas, karščiavimas, sąnarių skausmai, virškinimo trakto sutrikimai. Taigi nedelsiant atsiradusiems požymiams kreiptis telefonu 1808. O šią ir visas kitas sveikatos medžio laidas jūs galite dar kartą pažiūrėti jums patogiu metu internete tv3play.lt. Iki susitikimo po savaitės, sekmadienį 15 val. Per TV8. Omite. Moksliniais tyrimais patvirtintas maisto papildas jūsų imunitetui.